Stogastulpis kunigaikštis. Autorius Petras Balsys. Šioje skulptūroje matome didįjį kunigaikštį, kuris skatina lietuvių patriotiškumą bei įkvepia ryžtingai ginti savo tautos identitetą. Mokyklos kieme stovi ketvirtoji skulptūra. Prano Petronio iš Vilniaus išdrožtas stogastulpis Lietuvos mokyklos 600. Kalba, raštas, kultūros, tradicijų puoselėjimas iš kartos į kartą perduodami mokykloje. Todėl šis stogastulpis ne tik žymi istorinę pirmosios mokyklos įkūrimo datą, bet ir primena, kad Marijampolės gimnazijai dar ilgai teks skleisti Lietuvos. Koplytstulpis Marija Maloningoji, stovintis prie Marijampolio darželio. Skulptūroje pavaizduota Marija rodo, jog kiekvienas vaikas čia yra globojamas, saugomas bei mylimas. Marija Sopolingoji. Jis yra pastatytas prie miškelio įsikūrusios Marijampolio ambulatorijos. Skulptūra išreiškia ne tik skausmą, dvasinį bei fizinį, bet ir didžiulę viltį pasveikti. Koplytstulpis Rūpintojėlis. Autorius Pranas Petronis. Pastatytas Marijampolio kapinaitėse, jo paskirtis yra saugoti mirusiųjų ramybę bei atminimą. Petro Balsio iš Gargždų išdrožtas stogastulpis Gimtoji kalba. Primena į mokyklą einantiems mokiniams, mokytojams ar mokyklos svečiams, jog reikia puoselėti ir branginti vieną didžiausių tautos egzistavimo įrodymų – savo gimtąją kalbą, kurią paveldėjome iš savo senolių ir kurią turime perduoti kitoms kartoms – savo vaikams. Petro Balsio stogastulpis Knygnešys, pastatytas mokyklos kieme. Jis primena Lietuvai sunkius metus, spaudos draudimą, kada žmonės tikėjo lietuviškų žodžių ateitimi ir troškė laisvai jo kalbėti, nepaisydami caro žandarų persekiojimų ir gresiančių bausmių, platino užuotos spaudą lietuviškais rašmenimis. Kaimo pradžioje visus gyventojus bei svečius pasitinka Leono Perekšlio iš Kupiškio išdrožtas kryžius. Čia kiekvienais metais traukia dešimtis maldininkų, piligrimų iš kaimyninių valstybių. Kryžius saugo Marijampolio kaimo nuo negandų, todėl dažnai čia susirenka pasimelsti. Mokyklos kieme stūkso archeologinis paminklas – akmuo su velnio pėda, kurį vietiniai gyventojai praminė velnio akmeniu. Platinant kelią Vilnius-Lydą, šis akmuo buvo užkastas. Po 20 metų direktorius Algimantas Masaitis Kultūros ministerijos leidimu šį archeologinį paminklą perkėlė prie Marijampolio vidurinės mokyklos.